Tai galiu užtikrintai pareikšti, kad jūsų visuomenė kariauti nepasirengusi, kaip ir jūsų kariai. Могу с уверенностью сказать, ваше общество сегодня не готово воевать. Так же самое, как ваши военные. И готовы ли у вас сегодня прийти на мобилизацию там миллион мужчин в Литве? Наверное, нет. Ar galėtų šiandien pas mus mobilizuotis milijonas vyrų? Greičiausiai ne. Ar pasirengęs lietuvis šauti į lietuvį? Tikriausiai irgi ne. Todėl tiek Lietuvoje, tiek Ukrainoje, Latvijoje tai absoliuti katastrofa. Pas jūs yra miestų, kur daugiau nei 50% gyventojų laukia rusiškojo pasaulio. Žmonės, kurie už Putiną, kurie pasirengė jau šiandien Lietuvos teritorijoje, už jį kariauti.